Nesibaigiantys teismai stabdo jūrų muziejaus akvariumo rekonstrukciją. Muziejininkai dėl įstrigusio projekto jau patyrė pirmuosius nuostolius. Prieš savaitę dėl visiškai surūdijusio pagrindo uždarytas tropinių jūrų akvariumas. Jau yra, jau pasekmės yra ir kuo toliau, kuo mes ilgiau lauksim, tuo daugiau bus tokių akvariumų, kur mes busim priversti uždaryti. Muziejus skaičiuoja ir vis augančius finansinius nuostolius. Per laikotarpį, kuomet vyksta bylinėjimasis, rekonstrukcijai skirti pinigai sumažinti perpus. Iš viešųjų pirkimų konkurso pašalinta su partija Tvarka ir Teisingumas siejama statybų bendrovė Vėtruna nusileisti neketina. Jos vadovai per teismus reikalauja juos pripažinti konkurso laimėtojais. Aš manau, kad konkurso komisija nebuvo objektyvi, švelniai tariant. Skandalais apaugusi istorija prasidėjo pernai rudenį, jūrų muziejui paskelbus akvariumo rekonstravimo darbų konkursą. Norą jame dalyvauti tą kartą pareiškė kelios dešimtys šalies statybos įmonių. Pasiūlymuose kainos už darbus vyravo nuo 9 iki 16 milijonų litų. Konkurso laimėtoja buvo pripažinta bendrovė Hidrostatyba. Nors jos pasiūlyta kaina ir nebuvo žemiausia, vis dėlto atlikti darbus nuspręsta patikėti būtent šiai įmonei. Dėl kai kurių konkurse dalyvavusių bendrovių pasiūlytų labai žemų kainų komisijai kilo abejonių. Įvertinti darbų sąmatas buvo paprašyta nepriklausomų ekspertų. Iš ankstiniais skaičiavimais projekto suma turėtų siekti maždaug 20 milijonų litų. Nustatyta, kad Vėtrūnos ir dar 4 žemiausias kainas pasiūliusių įmonių sąmatose buvo numatyti ne visi darbai. Neįtrauktų darbų lentelė tikrai buvo grėsminga. Ir mes matėme, jeigu mes pasirašysime sutartį būtent tai sumai, kurią pasiūlė Vėtrūna, mūsų laukė kryžiaus keliai. Pašalino remdamiesi tuo, kad nevatai Vėtrūna nepagrindė, neįrodė to, kad savo pasiūlyme numatė visus darbus, kurie yra numatyti techninėme projekte. Tačiau dalyvaudama konkurse, Vėtrūna įsipareigojo atlikti visus darbus pagal techninį projektą ir jeigu koks nors darbas būtų nenumatytas, nors to mes nepripažįstam, tai būtų, taip sakant, Vėtrūna turėtų atlikti savo sąskaitą. Renovacijai ir statyboms skiriami milijonai kursto aistras ir tarp politikų. Netrukus po to, kai Vėtrūna konkurso rezultatus apskundė teismui, jūrų muziejaus darbuotojai sulaukė skandalais išgarsėjusio buvusio Pagėgių mero, nušalintojo prezidento Rolando Pakso bendražygio Kęsto Komskio dėmesio. Seimo antikorupcijos komisijos pirmininkas Kęstas Komskis, nelaukdamas teismų sprendimo, teisingumą ėmėsi vykdyti pats. Jūrų muziejaus darbuotojų jis pareikalavo nedelsiant pristatyti viešųjų pirkimų dokumentų kopijas į Klaipėdos teatro aikštę, kurioje jis jau laukia savo prabangiame džipe. Muziejaus atstovų teigimu pokalbio metu Komskis susiminė, kad neatsižvelgus į jo pasiūlymus, muziejus gali sulaukti skaudžių pasekmių. Kuo skubiau vykdyti Komskio reikalavimus, ragino ir kultūros ministras Remigijus Vilkaitis. Dokumentus atvežusiems jūrų muziejaus darbuotojams buvo paaiškinta, esą jie reikalingi posėdžiui, tačiau kaip paaiškėjo vėliau, šio klausimo neketinta svarstyti. Muziejininkai tvirtina, kad susitikimo metu Komskis netiesiogiai užsiminė, kad konkursą turėtų laimėti Vėtrūna. Jūrų muziejaus darbuotojai tokį Seimo nario elgesį apskundė etikos ir procedūrų komisijai. Jam rekomenduota yra laikytis Seimo nario etikos kodekso, nes vis dėlto pripažinta, kad jis tą kodeksą pažeidė. Neseniai teismas patenkino muziejaus vadovų prašymą įpareigoti Vėtrūną į teismo depozitinę sąskaitą įnešti 4 milijonų litų užstatą. Jei paaiškėtų, kad statybų bendrovės reikalavimai pripažinti įmonę konkurso laimėtoje nepagristi, šie pinigai muziejui atitektų kaip kompensacija už patirtus nuostolius. Vėtrūna šį teismo sprendimą apskundė, esą tokių pinigų įmonė savo sąskaitoje neturi. Jūrų muziejaus vadovė tikina, kad protingiausia šioje situacijoje būtų skelbti naują konkursą. Tokį variantą siūlo ir savo išvadas pateikusi viešųjų pirkimų tarnybą. Tačiau to padaryti neįmanoma, kol savo žodžio netarė teismas. Reporteris Paulius Vindžigalskis, Klaipėda.